prieimenamų sąlygų. Bet šiandien ne viskas taip paprasta buvo. Arba atsidurčiau čia, kur esu, va šitoj treniruotėj. Man reikėjo pasitelkti belie kokias valios pastangas. Didžiulės valios pastangas. Po 20 sekundžių handstando, 30 sekundžių polsis. Polsį jums nerodysiu. Tiesiog pažiūrėjau ir jums parašiau, kad nebūtų taip nabodu. O dabar YouTube tai va matot, kaip atrodo normaliu greičiu, bet nabadoka žiūrėti, tai va paskutinis 5 repsas pagreitinau. Iš viso 10 YouTube tai yra padarytis. Oho, šita gera. Tikrai buvo suki. Ah!
Po kojų žinokit yra kas įsikėlė. Ранку не берешь. Давай. Привалис, не разгалис. Aš šlapęs kaip po dušo. Ar jūs suprantat, kokis čia buvo intensyvumas? Ant kiek čia buvo sunku? Šitas setukas buvo labai galingas. Ir jį ne kiekvienas padarys. Įsivaizduokit, jūs laikote rankų handstandą 15 sekundžių ir iš karto kojas galot. Po kojų spaudimas labai šoksta. Ir kai kojas jau yra nukylintos, įsispirti vėlį handstandą, jūs patikėtumėte, kokie yra reikalai. Hebrytė, tai ką jūs šiandien matėt, čia yra beast mode'as, čia yra namų sąlygų ir čia yra rėmas. Jamalis nebus galės! Negaliu prakytis bėganės. Dabar pamėginam front leverį. Jeigu norite būti stiprus, kaip dar niekas nebuvo, turite sportuoti taip, kaip dar niekas nesportavo. Būkite stiprus. Šiandien mes varome stipriai. Thank you.
treniruoti tikrai tai smagu. Aš jau sakau. Taip gerai jaučiuosi. Sportuoji, stiprėji. O čia yra kaifas, jebra. Čia yra kaifas. Valios nebus galios. Ir jūs stiprėkit, nepasiduokit. Stendas frontas. Nepagalbės uždarys sėdvinis. Čia kaip ir normaliai bus. Dabar. Ha, dirbi. Dirbis reikia padaryti. Nes rytoj iš vėl spokoj, jebra. Rytoj kelsime 7. Taškysime treniruotę. Rytoj bus atsispaudimai, prisitraukimai. Ko šiandien nedarėjau. Šiandien daugiau buvo kojas ir du jėgos elementai. Tai yra frontleveris ant hipertrofijos nugarai ir handstandas ant balansą, ant tų smulkiųjų raumenų, ant stabilizacijas, ant koordinaciją. Tai va šitie šiandien buvo ekspertai. O rytoj grinai bus bazė, pumpavimas ir tada eis polisis. O šiandien aš norėjau pasiduoti. Rinkėjai jau žinot. Toktingės realiai buvo. Bet, aš savo sakau, be valios nebus galios. Reikia kilti. Reikia tuos dėti mažus žingsnelius. Ir dėti treniruoti. Taigi tie maži žingsneliai. Pasidedami slagimo šilimo. Maži žingsneliai. Darom paprasčiausius. Tuos judesius, kurie paruošia mūsų sąnarius. Savo viskas raiščios. Žodžiu, maištelė, toksai apšilimas. Nu va, ir va šitas mažas žingsnelis jau buvo padarytas. Ir po biškį įsivažiavom į pagrindinę treniruotę, kurią šiandien matėte. Kuri buvo iš tikrųjų labai stipri. Mačiau iš jūsų komentarų, jau irgi daug nepagalėtų respektą kažkų, kaip sakant. Dėkui jums, Hebrytė. Jos šiandien mano treniruotė, va, live transliacija tokia, va. Irgi bus kažkokia tai motivacija, nepasiduoti irgi ties savo tikslais, savo treniruotėm ir kad jau net pritrūktų tos valios jėgos. Aš Hebrytė varau dar patreniruosiu dilbius, ten labai maža tokia detalė, tai kad va tam kartu baigiu, va ir prastesė ir susitiksite be rytoj, sakaitykime, septintą kelsiuosi, tu tai kažkur tai aštuntą, gal rytoj ryte padarysiu irgi laivuką, spaudimus, prisitraukimus. Ir tėvai būda, būna aš pavyzdys, kad jie galima pasiduoti. Suprantu, kiekvienas iš jūsų turi mokslus, darbus, bet aš irgi, kaip sakai, esu dirbantis. Tai prieš darbą vieną valandą anksčiau atsikeli, pasportuoji ir judi toliau darbo. Ir kaip sakai, progresuoji toliau sporte. Jau pasiteisiu.